Sveiki, mažieji skaitytojai. Šiandieną jums paskaitysiu knygelę apie išsilavinusius gyvulius, išsilavinęs vilkas. Daug dienų vilkas keliavo be tvangos, kol pagaliau atklydo į ramų nedidelį miestelį. Jautėsi pavargęs, išbadėjęs, jam skaudėjo kojas. Be to, buvo likę tik labai nedaug pinigų, kuriuos pilkis taupė juodai dienai. Tada jis prisiminė, kad netoliese yra ūkis. Gal čia raščiau maisto, pamanė. Žvilgtelėjęs pro tvorą, pamatė paršiuką, antį ir karvę. Jie gulėjo saulės atokaitoje ir skaitė. Vilkas niekada anksčiau nebuvo matęs skaitančių gyvulių. Man turbūt vaidenasi, susimastė, bet šiuo metu jis buvo per daug alkanas, kad ilgiau apie tai svarstytų. Vilkas išsitiesė kaip ilgas, giliai įkvėpė ir puolė gyvulius staugdamas. Viščiukai ir triušiai išsibėgiojo. Antis, paršiukas ir karvė nekrustelėjo. Kas čia per triukšmas, pasipiktino karvė, aš negaliu susikaupti. Nekreipk į dėmesio, patarė antis. Bet pilkiui nepatiko, kad jį niekas nekreipė dėmesio. Kas jums darosi, įsižeidė vilkas, argi nematote, kad esu didelis ir pavojingas žvėris? Aš tuo neabejoju, ramiai atsakė paršiukas. Tačiau gal malonėtum būti didelis ir pavojingas kur nors kitur? Mes susiėmę, skaitome. Čia išsilavinusių gyvulių ūkis. Dabar būk geras ir eik savais keliais, tarė paršiukas ir stumtelėjo atėjūną. Dar niekada niekas taip su juo nesielgė. Išsilavinę gyvuliai, burbėjo sau nepatenkintas. Tai kažkas nauja. Kągi, ir aš išmoksiu skaityti. Taip taręs, išsiruošė į mokyklą. Vaikams iš pradžių atrodė keista būti vienoje klasėje su tokiu žvėrimi, bet šis nebandė nieko suėsti, tad greitai prie jo priprato. Vilkas buvo rimtas ir labai darbštus. Jo pastangos nenuėjo veltui, jis išmoko skaityti ir rašyti. Netrukus tapo geriausių klasės mokiniu. Patenkintas savo žiniomis, pilkis grįžo į ūkį ir striktelėjo per tvorą. Aš jiems parodysiu, pagrasino. Jis atsivertė knygą ir pradėjo skaityti. Bėk, vilkeli, bėk, kiek įkabindamas lėk. Tau reikia dar daug dirbti, tarė antis, net nesivargindama pakelti akių. Ir paršiukas, ir antis, ir karvi toliau skaitė savo knygas. Vilkas jiems nepadarė jokio įspūdžio. Tad šoko atgal per tvorą ir nurūko tiesiai į viešąją biblioteką. Jis ilgai ir sunkiai mokėsi, vartė senas apdulkėjusias knygas, kol pagaliau įgudo skaityti neatsikvėpdamas. Dabar jau tikrai turėčiau jiems patikti, tarė pats sau. Vilkis nužygiavo prie ūkio vartų ir pasibeldė. Tai juos nustebins, pagalvojo. Tada atsivertė tris paršiukus ir pradėjo skaityti. Kartą gyveno trys maži paršiukai, vieną dieną mama pasišaukė juos ir tarė. Gana to triukšmo, neištvėrė antis. Tu padarei pažangą, pripažino paršiukas, bet intonacija dar nekokia. Vilkas pabruko uodegą ir nukiūtino šalin. Tačiau jis neketino pasiduoti. Susiskaičiavo likusius pinigus ir patraukė į knygyną naujos puikios apsakymų knygos. Tai pirma jo nuosava knyga. Jis ruošėsi skaityti ją dieną ir naktį, kiekvieną raidę ir kiekvieną eilutę. Jis skaitys taip sklandžiai, kad ūkio gyvuliai juo gėrėsis. Dindilin paskambino varpeliu prie vartelių. Atsigulė ant žolės,
patogiai įsitaisė ir įniko į naująją knygą. Tai darė su pasitikėjimu ir užsidegimu, o paršiukas, karvė ir antis jo klausėsi, nedrįsdami įterpti nė žodelio. Kai tik vilkas pabaigdavo vieną istoriją, paršiukas, karvė ir antis prašydavo daugiau. Taip vilkas skaitė vieną pasaką po kitos. Čia jis pavirsdavo džinu, pasirodančiu į stebuklingos lempos, čia mažąją raudonkepuraitę ar piktuoju piratu. Kaip linksma, džiaugiasi antis. Jis tikras meistras, gyrė skaitovą paršiukas. Gal norėtum kartu su mumis šiandien paiškylauti, pakvietė karvė. Taigi jie visi pramogavo, paršiukas, karvė, antis ir vilkas. Gulėjo pievoje ir visą popietę pasakojo istorijas. Mes kiekvienas turėtume tapti pasakoriais, staiga nutarė karvė. Mes galėtume keliauti aplink pasaulį, pridūrė antis. Kodėlgi nepradėjus jau rytoj ryte, nekantravo paršiukas. Vilkas išsitiesė ant žolės. Jis buvo laimingas, kad turi tokių gerų draugų. Štai, vaikučiai, tokia graži istorija apie įsilavinusius gyvulius. Iki kitų mūsų susitikimų laukite kitos pasakėlės.